šiandien mes dviese kalbėsime su profesoriumi Gintautu Mažeikiu ir mes norėtume pasikalbėti apie Rusiją, apie Rusijos klausimą, kaip mes Lietuvoje žiūrime į atšaukimo, rusų kultūros atšaukimo klausimą, nes ne visi vienodai žiūrime, ir apie prognozuotumą arba negalėjimą prognozuoti Rusijos įvykių, kodėl mes į tam tikras dezinformacijas pinkles patenkame, nesusigaudome dažnai, kur yra fake news, kur yra tikros istorijos, kaip mes į tuos naratyvus patys propagandinius Kremliaus patenkame. Tai apie visus tuos dalykus norėtume iš eilės ir pasikalbėti. Tai gal pradėsiu nuo tokio klausimo. Štai yra rašytojų Lietuvoje, kurie yra ir visuomenės aktyvus žmonės ir pasisako labai už rusų kultūros atšaukimą, už tai, kad nebūtų jokio Dostojevskio. Mano asmeniniu požiūriu, knygos iš lentynų žmonės nešaudo. Dostojevskis iš lentynų savo romanais nieko nežudo, tačiau propagandiniais tikslais diktatorius Kremliuje gali tą literatūrą imperialistiniais savo sumetimais paversti kaip tam tikrą priemonę. Bet kaip jūs vat žiūrite? Aš tai siūlyčiau ir apskritai siūlau visada detalizuoti problemą. Na, pirmoji problema yra su tuo, kas, kodėl rusų kultūrą kartais reikia atšaukti ir įvardinkim kokiais atvejais. Na, yra du dalykai. Pirmas, tai jeigu yra šalia mūsų ukrainiečiai, kuriuos mes gerbėme ir jie mato, kad mes puoselėjame rusų kultūrą, tai mažų mažiausiai yra jiems įžeidimas, atmenant, kad jų kultūros nepuoselėjame. O tuo metu yra žudomi nekalti Ukrainos žmonės ir vykdomas valstybinis teroras prieš juos. Todėl šita aplinkybė yra, sakyčiau, labai svarbi, tačiau ji yra vieša. Ir šioje vietoje iš karto reikės atskirti mums viešus dalykus ir, sakykime, privačius, o taip pat įvairių socialinių grupių, kaip kurios jaučiasi. Kita, kai kalbant apie socialinės grupės, na, Lietuvoje gyvena ne tik rusakalbiai, bet ir rusų tautybės asmenys, kurie yra linkę ir turi teisę, net pagal jungtinės tautas, didžiuotis savo tauta, puoselėti savo tikėjimą ir orumą ir pasakyti, kad jie savo grupėse, savo aplinkoje nepuoselėtų rusų kultūros ar rusų kalbos, reiškia paversti tuo, kuo Putinas mus nori paversti. Tai yra, kad mes būtumėm nacistai ir kad mus būtų galima kaltinti aklų nacizmu. Deja, tokių mažai tendencijų, bet tokių galime atrasti, kada įsivaizduojama, kad rusų tautybės asmenys niekur negalėtų pasirodyti būtent kaip rusų tautybės asmenys. Iš viršūnė idiotizmo, tai tikrai yra jau mūsų nacizmo, nebe Putino nacizmo požymiai. Ir trečias dalykas, žinoma, yra mūsų privatus gyvenimas, kur pagal jau sutartą demokratinę taisyklę, nei valstybė niekas negalėtų kištis šioje vietoje. Ir kaip, pavyzdžiui, mes kalbame apie nacistinių ar sovietinių simbolių draudimą, taip pat įstatymas apibrėžia jų draudimą viešoje erdvėje arba prieinamai viešoje erdvėje. Tai yra, jūs kabinate namuose nacistinės ar komunistinės vėliavas, bet mes jas matome per langą. Ir nesvarbu, kad tai yra jūsų privati erdvė, bet ji viešai yra prieinama. Ir todėl šioje vietoje jau įvyksta nusikaltimas. Taigi, tačiau privačioje erdvėje niekas nėra draudžiama. Pagaliau yra dar vienas dalykas, kuris yra buvo apibrėžtas, kalbant apie sovietinių ir nacistinių ir kitų draudžiamų simbolių naudojimą. Pats įstatymas kalba, kad jis neliečia meninių erdvių. Tai yra, jeigu jūs filmuojate kino filmą apie sovietus arba apie nacistus, tai žinoma, kad jūs rodysite ir sovietus, ir nacistus, ir visos tos vėliavos ten kabės, ar jeigu darote kažkokią tai parodą, tai negali būti net kalbos apie tai, kad menininkas būtų kaip nors persikėjimas, antraip tai būtų pažįsti ir Lietuvos konstituciją ir tarptautinė teisė.
Taigi mes matome labai daug apribojimų tiems, kurie norėtų visiškai išstumti jų nekenčiamą kultūrą. Tada dabar jau galime pakalbėti apie viešą erdvę ir kaip toje viešoje erdvėje, koks rusų kultūros atšaukimas. Ir vėl čia mes patenkame į tokią galimybę. Pirma, mes manome, kad rusų kultūrą atšaukėme labai ilgam arba visiems laikam, kuo mes aiškiai meluojame ir jeigu pažiūrėsime, kaip nacistinė kultūra, kai įsivaizdavome, kad nacizmas yra atšaukiamas kartu su visa vokiečių kultūra, tai visas tas atšaukimas netgi Sovietų sąjungai neišsilaikė ir metų po 45 metų, kai vėl visi grįžo ir Giotė ir visi kiti autoriai. Tai čia tie, kurie taip šneka, kad išmesim Dostojevskį, Bulgakovą, Čechovą arba Levą Tolstojų, ir čia mes pasieksime kažkokią tai pergalę, tai šneka žinoma, kad visiškas nesąmonės. Tačiau vienas dalykas yra, manau, reikšmingas. Tai, kai kalbame apie tam tikram laikui suspendavimą, kai mes įsivaizduojame, na, kaip žinote, yra kai kurie dalykai tam tikrų laikų nepridėra kalbėti arba nepridėra prisiminti. Tai yra tie dalykai, kurie mus etiškai įžeistų arba moraliai įžeistų. Žinoma, kad karo metu statyti, sakykime, net ir pagal Bulgakovą, kurį aš mėgstu, spektaklius būtų ne visai etiška, atmenant, kad tai ne tas laikas, ne todėl, kad Bulgakovas yra blogas ir ne todėl, kad negalima rusų autorių statyti, bet šiandien tai ne laikas. Šiandien yra, tai yra įžeidžiantis veiksmas, na, kaip jau minėjau, ir prieš ukrainiečius, ir prieš tuos, kurie tapatinasi su ukrainiečiais. Galiausiai dar yra viena tokia svarbi tendencija, apie kurią užsimena sovietizmo ir rusų kultūros kritikai ir kur aš iš dalies galiu su jais sutikti, tai mūsų įpročiai. Įpročiai, kurie pasireiškia tuo, kad vietoj to, kad mes skaitytumėme lenkų, baltarusio, ukrainiečių autorius, mes tą patį laiką skiriame rusų autoriams, nežiūrint to, kad Lenkai turi nemažiau Nobelio premijos laureatų ir toj pačioje literatūroje. Ir, sakykime, ir tai, kad poezija baltarusių ar ukrainiečių, čia žinoma jau mūsų skonio ir patyrimo reikalas, skamba neblogiau daugeliu atveju negu rusų poezija. Todėl čia yra tokios išlygos, kad jeigu pasižiūrėsime įpročius teatrų, sakykime, arba leidyklų, tai tie įpročiai gali būti tokie, kad jie nepalieka vietos, na, žinoma, ir auditorijos, ir paklausa, nepalieka vietos posūkiui kultūriniam į vidurio rytų Europą. Tai dabar yra puiki proga padaryti šitą posūkį. Bet ne ta prasme, kad juodai uždraustumėme rusų kultūrą, tam, kad jie rastumėm kitą laiką, tam, kad ji būtų apribota pagal savo populiarumą dėl to, kad kažkas kitas yra pasiūloma. Ir atmenant, kad mes nesikišame į privačias erdves ir pabrėžtinai nesikišame į rusų tautybės asmenų gyvenimą, jeigu jį tas jų aktyvumas nėra nukreiptas prieš Lietuvos valstybę, akivaizdžiai pabrėžiu. Tai akivaizdžiau, ne taip, kad kažkas tai taip galvoja. Čia įvyko toks įdomus atvejis. Ukrainos PEN centro taryba priėmė sprendimą, deklaravo tai oficialiai viešose internetinėse svetainėse, kad nuo šiol bet kokiame renginyje Ukrainos rašytojai atsisako dalyvauti su Rusijos rašytojais, neatsižvelgiant, aš kaip supratau, skaitant tekstą, neatsižvelgiant į to rusų rašytojo ir rašytojos politinės pažiūras. Reiškia, kad kartu negali sėdėti iš principų. Ir dabar mano asmeniniu požiūriu, politinės vertybės, politinės pažiūros yra labai svarbios. Man, pavyzdžiui, sėdėti prie vieno stalo su Maksimu Galkinu, ar su Alo Pogačiova, ar su Pientkovskiu, ar su Gariu Kasparovu būtų garbė dėl jų politinių pažiūrų, dėl jų gebėjimo
dėl jų gebėjimo kritikuoti ir nebijoti kritikuoti, ir daug metų tai daro, dar iki karo Ukrainoje Pienkovskis kritikavo Putiną, ir tai man šioje vietoje gal pernelyg radikalu vis dėlto pagal tautybę a priori apsispręsti, kad aš negaliu sėsti prie vieno diskusijų panelio stalo kokiame tai renginyje. Ir kaip suprantu, nemaža dalis Lietuvos rašytojų tai palaiko. Vieni dėl pačios pozicijos, o kiti dėl to, kad mano, jog tai turi labai gerą praktinį sprendimą. Šitas klausimas nebereikia aiškinti auditorijai, kuriai pusėje atstovauja, nes tai yra išvengiama nesusipratimų, bet vis dėlto visuomet galėtų Rusijos rašytojas, būdamas greta ukrainiečio, greta lietuvio, greta lenko, imti ir pasakyti, aš sėdžiu čia kaip rusas, tačiau esu Putino kritikas ir laukiu, kada Putinas bus nuteistas Hagos tribunole. Kaip jūs žiūrite į tai? Na, aš manau, kad kartais ukrainiečių įvairūs sąjungos bėga prieki savo pačios valstybės vežimo ir prasimano įvairių nebūtinų ir nereikalingų dalykų. Atminkime, kad du rusų savanorių batalionai, rusų savanorių korpusas ir Rusų laisvės lyga, du batalionai, kaunasi ukrainiečių sudėtyje su rusų piliečių pasais ir Ukrainos vyriausybė ir kariuomenė juos ir finansuoja ir, žodžiu, suteikia visas įmanomas galimybės. Ir dar visokiriopai ragina Rusijos piliečius jungtis į šitos rusų savanorių batalionus. Tai čia jau vien karo požiūrį yra nesąmonė, kas daroma. Antras dalykas, aš nuorodą padarysiu į sporto aplinką, į sportą, kur ukrainiečiai vienu metu netgi buvo priėmę tokį potvarkį gana griežtą, kad, kaip jūs čia ir minėjote, negalima dalyvauti kartu, bet greitai pasirodė, kad tai kenkia Ukrainos sportui. Antras, tada buvo dalykas priimtas toks sprendimas, kad jeigu neišeina išvengti dalyvavimo, pavyzdžiui, atrankos rungtynės, yra suveda taip, kad jie neišvengiamai turi susidurti, tai tada tokiu atveju yra siūloma nespausti rankos ir nesveikinti. Nepaspausti rankos ir nepasveikinti, net jeigu už tai grėsia sportininkui diskvalifikacija. Ir ten, sakykime, štai šitose špagų, nežinau, kaip tas sportas vadinasi, nedalyvauja. Fechtavimo, žodžiu, šitose rungtynėse atmename istoriją, kad ukrainietė, kuri yra šiaip jau pasaulio čempionė, laimėjusi prieš Rusaitę, nespaudė į rankos, ji buvo diskvalifikuota, bet nežiūrint šito, vis tiek fechtavimo pasaulinė federacija rado išimtį ukrainietę grąžinti į pasaulio čempionatą. Kitaip tariant, ir pasaulinės įvairios ir Ukrainos sporto organizacijos supranta, kad tai yra komplikuotas politinės įvykis ir mokosi spręsti šitą klausimą. Atrodo, kad kultūros sferoje ir ypač pen rašytojų sferoje gerokai atsiliekama nuo šitų sporto, sakykime, pasiekimų, kur teisiniai klausimai, teisiniai moraliniai klausimai, čia išties teisiniai moraliniai klausimai, yra sprendžiami greičiau ir efektyviau ir tiesiog reikėtų kartais į juos pasižiūrėti. O politikos sferoje ir rašytojų sferoje, tai priminsiu, kad kiekvienas rašytas ir poetas, jei yra geras rašytas ir poetas, jis nebejotinai yra ir savotiškas disidentas. Ta prasme, kad jeigu būtų labai juokinga, jeigu, žinote, pavyzdžiui, Brodskiui sako, mane tik tai neburnok prieš sovietų valdžią, ir, nes čia negerai ir negražu. Ar ten kitam, nesvarbu kuriam rašytojui,
Na, tai tiesiog tas rašytojas ar poetas nebebūtų nei rašytoju, nei poetu. Todėl ten klausyti ten klubo rekomendacijų, aš tai suprantu kaip griežtą rekomendaciją, tai vis dėlto kiekvieno rašytojo reikalas. Ir kaip jis pasielgs ir ką jis, kaip jis norės daryti. Tačiau tai, kad institucijos priima bendrą poziciją, tai, sakyčiau, nėra visai blogai, atmenant tai, kad tada, pavyzdžiui, ukrainiečiai, jeigu Lietuvoje kažką tai darai ir aiškiai praneša savo taisyklės, tai tiesiog tas reikia taisyklės puoselėti. Pavyzdžiui, atsimenu, prieš 2022 metų Santaro šviesa suvažiavimą Salantoje, kurį mes organizavome, buvom pakvietę ir karas, kaip tada pusmetį, tik pusę metų kaip truko, ir pakvietėme žmonių iš Mariupolio bombarduoto, kurie matė visą siaubą. Ir taip pat pakvietėme kelis asmenys iš labai ryškios Rusijos opozicijos, kuri, na, turi savo būstinės Estijoje. Ir šitai, ir tada ukrainiečiai paprašė tokio dalyko, kad tai vieną prašymą, tik tai, kad tai nebūtų tą pačią dieną. Kad, žodžiu, jie tiesiog nesusidurtų. Ir vieni atvažiuoja vieną dieną, o kiti atvažiuoja antrą dieną ir, o po to, taip pat ukrainiečiai pasakė, o po to jau mūsų reikalas, ar mes norėsime juos matyti, ar mes nenorėsime matyti. Ta prasme, kad išpildom taisyklę, bet gali būti padaryta kažkokia tai išimtis jų nuožiūra ukrainiečių. Tik noriu pastebėti, kad ukrainiečiai panašius reikalavimus kelia ne tik dėl rusų tautybės asmenų, bet ir dėl baltarusių tautybės asmenų. Ir man teko būti bent keliose konferencijose, kur buvo pabrėžiama, kad baltarusiai netgi opozicionieriai, netgi Tichanovskijos sekėjai, čia yra nepageidaujami. Na, nieko nepadarysi. Kitu atveju, jeigu tai nebūtų karas, jei nebūtų nekalti Ukrainos žmonės bombarduojami ir žudomi, ir, žodžiu, visos baisybės ant jų galvų nebūtų nuvirtusios, tai tokias nuostatas ukrainiečių nebejotinai aš kritikuočiau. Bet šiandien aš manau, kad jie turi tokią išimties teisę savo aplinkoje, pabrėžiu, savo aplinkoje, kur jie gyvena, kur jie veikia, tose viešosiose erdvėse, jeigu jie yra oficialiai pakviečiami, tai tokiu atveju ir išsakyti savo galimas taisyklės arba nebendradarbiauti. Taip, ir pratęsant šią mintį, situacija kai kam gali pasirodyti dar labiau komplikuota, nes gana nemaža dalis ukrainiečių ir Ukrainos patriotų, jiems gimtoji kalba yra ne ukrainiečių, o rusų. Ir kaip jūs žinote, aš viename kabinete vadovų dirbu su ukrainiečiu. Mes abu esam Ukrainos patriotai ir laukiam pilnos Ukrainos pergalės. Ir kalbamės mes rusiškai dėl to, kad jam anglų nėra gimtoji, man taip pat. Ir rusų kalboje yra tie kalbiniai koloritai, tie kodai, kuriuos mes greičiau atpažįstame ir vertime į anglų kalbą daug kas nukentėtų. Bet, reiškia, politinės pažiūros, kultūrinės vertybės mus jungia, o ne kalba mus atskiria. Mes rusų kalboje nematome jokio priešo, netgi atvirkščiai, mes mėgaujamės ją kalbėdami. Dėl to, kad mes turim politinį moralinį sukibimą tarpusavį su kolega. Ir štai aš bijau, kad kai kurie žmonės išgirdė rusų kalbą, vat kad ir mūsų Vilniuje ar Klaipėdoje, kartais automatiškai pajunta kažkokį tai antagonizmą, nors tai gali gatve būti einantis moksleivis iš Ukrainos arba rusakalbis ukrainietis. Kad va čia yra toks niuansas, kurį mes Lietuvoje, man atrodo, vis dėlto nežiūrint daugybės probleminių tokių požiūrių į tai, gal sėkmingiau sprendžiame ramiau negu, pavyzdžiui, Lenkijoje. Aš nežinau, čia mano hipotezė, nes Lenkai iš principo nenori kalbėti rusiškai ir jų rusų kalbos įgūdžiai, net profesūros lygiai labai dažnai yra silpni. Galbūt mūsų Baltijos šalių patirtis vis dėlto lingvistiniu aspektu mums padeda
būti tolerantiškesniems šiai kalbai ir kultūrai? Kaip Jūs manote? Na, žinoma, aš su paties komentaru čia sutinku ir nežinia ką ir neturiu ką pridurti, nebent, kad visą tai reikėtų dar žiūrėti ir proceso požiūriu. Patys ukrainiečiai žino tai, ką jūs dabar kalbate, ir jie žino, kokia kalba kalba tie, pavyzdžiui, regionai, kuriuos dabar bombarduoja Rusija. Čia tiesiog prieš porą dienų Rusija subombardavo kaimelį Graza, kas lietuvių kalba būtų griaustinis, gražus pavadinimas. Ir šitame kaimelėje žuvo virš 50 asmenų iš karto, kurie buvo šermenyse, tai yra laidojimo po palidėje, mirusi susirinko paminėti jį. Ir juos pataikė į Skander raketą. Įdomumas yra tai, kad tas visas kaimelis buvo rusakalbiai. Tai čia yra niuansas toks, kad kai rusai žudo, jie nesirenka pagal tai, ką jūs čia minite, ar jie kalba ukrainiečių ar rusų kalba. O jeigu kas nors mano, kad renkasi, tai jie jau yra Putino paveikti propagandos. Todėl, kad Putinas sako, ne, mes čia giname rusakalbius arba rusų tautybės asmenis, kurie gyvena Ukrainoje, bet jeigu jūs pasižiūrėsite į mūšių zoną ir kurie miestai yra naikinami, tai tie miestai, išskaitant ir Bučą, buvo rusakalbiai miestai. Tai šituo atveju čia pabrėžtina, kad ne ukrainietiškai kalbanti Ukraina dabar masiškai, nekalti piliečiai yra bombarduojami, o visų pirma ir pirmiausia yra bombarduojami tie, kurie kalba rusų kalba. Tai todėl čia, aš sakyčiau, klausimas iš ties yra ne apie kalbą, o apie politinę santvarką. Tačiau, kai mes kalbame apie politinę santvarką, tai ir, žodžiu, kai mes neigiame kalbą, dažniausiai užmirštame, kad reikia šnekėti apie politinę santvarką. Ir kai aš girdžiu tokią, ai, čia reikia rusų kalbą, žodžiu, kažką tai daryti su ją, tai reikia suprasti, kad šitie žmonės net nesupranta, dėl ko vyksta karas. Karas vyksta dėl to, kad politinės santvarkos yra tarpusavyje nesuderinamos. Viena yra autoritarinė su polinkiu totalitarizmą, ir kita yra demokratinė su poreikiu vystyti šitą demokratiją, bet padaryti ją platesnę ir labiau prieinamą. Tai viena valstybė yra griežtai vertikalė, korumpuota vertikalė, o kita pusė yra horizontalė, kuri nori sumažinti savo korupcijos lygį. Iki visai kita intencija. Ir čia ta ukrainiečių ir rusų kalba yra nei prie ko. Problema yra tai, kad Putinas sako, kad būtent tai yra priežastis. O mes sakome tada, žinoma, kad tai irgi yra priežastis, ko mes tada nuo Putino skiriamės. Žinoma, kad yra išimčių ir Ukrainoje, atsiras ir tokių ukrainiečių, kurie palaikys šitą labai labai griežtos ukrainiečių kalbos poziciją. Na, tai sakyčiau, nieko nepadarysi. Čia yra tokios tautinės valstybės gimimo kančios. Taip. Norėčiau jūsų kaip ir informacinės propagandos specialisto paklausti. Kaip Lietuvos žiniasklaida atlaiko visokiausias Rusijos propagandinės manipuliacijas? Iki kokio laipsnio pavyksta Lietuvos žiniasklaidai, nors jį labai skirtingo lygmens yra, nuo profesionalių reportažų iki labai atmestinai netvarkingai su korektūros klaidom įmesto kokio nors komentaro. Bet vis tik tai žvelgiant į visumą, kaip jums atrodo, Lietuvos žmogus, skaitydamas lietuviškus tinklapius, žiūrėdamas lietuviškas politinės laidas, klausydamasis komentarus, geba gauti pakankamai neblogą objektyvų vaizdą, ar vis dėlto yra
pakankamai dar daug Kremliaus manipuliacijų su ir fake news ir manipuliacijom, ir ar Prigožinas mirė ar nemirė, ar Prigožinas eina į Maskvą ar neina, ar Kadyrovas gyvas ar negyvas. Daug manipuliacijų, daug visokiausių reklamų paties Putino, nes mane, pavyzdžiui, tai stebina, kodėl mes šitą žmogų kiekvieną dieną turime matyti. Net nėra jokių standartų, kad, na, pavyzdžiui, mes tikrai nenorėtume Hitlerį kiekvieną dieną matyti žiniasklaidoj, o dabar Putinas kiekvieną dieną. Na, vat, kaip jums atrodo, vat, tas bendras ir vizualinis, ir tekstinis, ir analitinis vaizdas? Na, pirmiausia, pasakyčiau, kad reikia, žinoma, kad Lietuvos žiniasklaida, žurnalistai puikiai žino, kad reikia remtis patikimais šaltiniais. Ir antra taisyklė, kurią kiekvienas žurnalistas taip pat žino, kad tas šaltinis turi būti pageidautina ne vienas, o keletą alternatyvių šaltinių, ir kurie vienodai, panašiai bent jau vienodai pretenduotų perteikti tam tikrą faktą. Vadinasi, įsivaizduojame, kad yra faktas, ir keletą šaltinių apie šitą faktą, ir šitos šaltinius mes verifikuojame, tai yra sakome, kad jie teisingi arba neteisingi, ir dėl to šitą informaciją platiname, jeigu patys tiesiog neprieiname prie minėto įvykio ir negalime padaryti apie jį reportažą. Tai čia šita taisyklė atrodo labai banali ir ji veikia, kai rašome, pavyzdžiui, apie Britaniją, Vokietiją ir net apie Lenkiją. Tai yra, neatsakau apie Lenkiją, todėl kad ten visados yra informacinės kovos. Lenkai ten vieni su kitais kariauja, kaip, žodžiu, kaip Žižkos politos laikai. Tai šitai, bet ir ten vis dėlto šita taisyklė galioja ir ją nesunku atsekti. Kai kurie žurnalistai, žinoma, to nedaro, bet tai jau tada neprofesionalumas. Kai kalbame apie Ukrainą, vis dar išlieka, tik tai jau su išlygomis, šitas prieinamumas prie šaltinio, todėl kad Ukraina yra įvesta griežta karinė cenzūra visai informacijai, ji yra, žodžiu, keletą dienų dėliojama, ir jeigu tai rašome ne apie politinius įvykius Kijeve, o apie įvykius fronte, tai čia mes jau susidurėme su šaltinio problema. Na, bet įsivaizduojame, kad ukrainietiški šaltiniai bent jau nėra labai melagingi. Tai yra, sakoma, kad jie, jų patikimumo laipsnis gana neblogas. Ir kodėl jis yra neblogas? Nes matome daug atvejų, kai Ukrainoje, pavyzdžiui, neteisinga karinė informacija, ir taip pat Ukrainos piliečiai jie demaskuoja, paskelbdami ten 10 straipsnių, nes pas juos galioja žodžio laisvė, kur sako, kad Ukrainos kariuomenė meluoja apie tą įvykį. Taip nebuvo. Ir tas gana griežtai, pavyzdžiui, kas nors parašo, kad šitame Graza kaimelė žuvo 55, iš karto 100 pranešimų, kodėl jūs meluojate, kam apgaudinėjate, žuvo 51, dabar 52 jau atrodo. Bet kokiu atveju pasižiūrėkite, kokia nedidelė klaida 4 asmenų atrodo, tai kažkokiai tai propagandai 4 asmenys žuvę iš viso nieko nereikštų. Vis dėlto Ukrainoje yra ta pilietinė verifikacija, vadinasi, yra šaltiniai ir yra pilietinė verifikacija. Ir dėl to mes galime iš dalies, bent didžiai dalimi, pasitikėti ukrainietišką informaciją. Kai kalbame apie Rusiją, pakliūname į pelkę, kurioje kyla labai nuodingi haliucinogeniniai dūmai, ir kur kiekvienas rašinys, ir Lietuvoje taip pat, dauguma šitų rašinių yra Kremliaus iliuzijų dauginimas, aš tai vadinu. Ir staiga mūsų Lietuvos žiniasklaida tampa nepakankamai objektyvi, o kartais ir skleidžia fake news ir dezinformaciją. Ir štai dėl kokių priežasčių. Iš tiesų, apkaltinti juos, kad čia yra dezinformacija, yra nepaprastai sunku, nes jie negali patikrinti, tikras ten buvo ar netikras, kaip jūs minite, Putinas, tikras ar netikras Kadyrovas. Ar šitas vaizdas nėra sukurtas, žodžiu, dirbtinio intelekto technologijų. Ar, žodžiu, kaip tobulai jis buvo falsifikuotas, kaip tobulai buvo falsifikuotas balsas.
Kitaip tariant, mūsų žurnalistai mato tai, ką transliuoja jų propagandinės kompanijos, kurių ten yra daug ir visos totaliai prižiūrimos. Ir tada sako, štai Putinas pasakė tai ir tai. Kodėl? Todėl, kad kokia nors Rusijos ten televizija irgi sako, kad Putinas pasakė tai ir tai. Atrodo, kad tai iš tiesų objektyvi informacija. Bet įdomumas, kai, įdomumas yra tai, kad tai būtų, pavyzdžiui, Goebbelsas ar Hitleris pasakė tai ir tai, ir mes sakytume, kadangi ten Berlyno laikraštis rašo taip ir taip, yra taip ir taip. Vadinasi, mes šiuo atveju perduodame su tam tikru iškreipimu Rusijos informaciją. Toliau, Rusijos propaganda sukūrė tūkstančius Telegram kanalų, kuriais naudojasi ir šimtai tūkstančių lietuvių. Tie tūkstančiai, tai daugybė tie Telegram kanalų, iš jų labai didelė dalis yra apmokama Rusijos saugumo tarnybų. Ir jie senai jau taiko, jau nebe pirmus metus, jau turbūt bent kokį 15 metų, tai vadinama auditorijų segmentacijos technologija. Tai reiškia, kad auditorijos yra paskirstytos pagal jų interesus ir, informacija paskirstoma taip pat Telegram kanaluose pagal interesus. Principas Kremliaus yra veikimo toks, kad tuos piliečius, kurie norėtų būti aktyvus, reikia sumažinti iki minimumo jų aktyvumą, o tie, kurie nėra pakankamai susipriešinę, nesvarbu su kuo, reikia padidinti susipriešinimą. Gali nacionalistai muštis Rusijoje, pavyzdžiui, gali Rusijos propaganda skatinti Lietuvos nacionalistus daužyti rusus. Jiems čia pats tas. Arba, pavyzdžiui, gali paskatinti, kad lietuviai nekestų lenkų. Čia irgi pats tas. Žodžiu, bet kokio, netgi ir, sakykime, nepadidinti nepasitikėjimą Šimonytės vyriausybė. Tai yra bet kokie sprendimai, kurie didina neapibrieštumą ir nepasitikėjimą valstybės ir kur mažina demokratinius procesus ir jų vertę, tai jie yra galioja. Ir paskirstyti informaciją visiems piliečiams nėra sunku. Aš esu daug kartų minėjęs, kad Lietuva, kaip ir Latvija, beje, ir Estija, saugo mūsų gimtosios kalbos. Todėl, kad Rusija dar neturi pakankamai nei investicijų, nei tikslo, nei projekto stipriai investuoti į lietuvių kalbą. Pavyzdžiui, kad ta visa informacija būtų paskirstyta lietuvių kalba. Kadangi jinai yra paskirstama ne specialiai Lietuvai, o, sakykime, vidurio rytų Europai iš karto rusų kalba, tai tada tokiu atveju mes lyg ir nesame tiesioginis jų manipuliacijų objektas. Galim būti manipuliuojami, galime būti nemanipuliuojami. Žurnalistai, kurie nori užsidirbti ir būti manipuliuojami, na tai jie ir užsidirba, kad būtų manipuliuojami. Dabar dėl Putino. Putino centrizmas yra vienas iš Rusijos propagandos tikslų. Putino centrizmas žud būtinai. Nesvarbu, ar ten buvo Putinas ar ne Putinas, nevažiuosime su jumis tikrinti, bet Putino centrizmas veikia kaip reginys. Čia aš kalbu ne apie gyvą Putiną, o būtent apie reginį. Putino reginio centrizmas. Putino reginio centrizmas yra pagrindinė Kremliaus doktrina. Ir laikraščiai, kurie paverčia Putino reginio centrizmą savo temą, jie, žinoma, vykdo tą patį įsipareigojimą, kurie turi ir Maskvos laikraščiai ir žurnalai. Kur čia yra problema? Senai ne Putinas, ir tai yra banalu, kiekvienam politikos analitikui ir technologui yra akivaizdu, kad šitas asmuo, turintis labai menką humanitarinį išsilavinimą, tiksliau jokio humanitarinio išsilavinimo, filosofinio ar ten kultūrologinio, visus tekstus jam rašo. Žinoma, tai nėra jokio Putino, yra kolektyvinis, organizuotas Putinas, kuris štai veikia kaip tam tikra informacijos ir reginių dauginimo mašina. Ir deja labai sėkmingai berods veikia, nes jo. Vakarai nelabai žino, kaip tą Putino centrizmą dekonstruoti. Na taip, ne, iš tiesų ir vakaruose yra pakankamai suvokiama, bet auditorijų vartojimas yra toks, kad jie būtinai nori matyti Putino centrizmą ir, kaip jau minėjau, Rusija tai investuoja. Kitas būdas, kaip mes galime matyti Rusiją, tai daug yra. Vienas iš elementariausių yra sociologinis, antropologinis žvilgsnis.
mes galėtumėm pasakyti, kad tų sociologinių duomenų, tai yra tokių, kurie būtų dabartinės apklausos, patikimų nėra. Bet tada mes sociologiją sumenkinam iki mažytės jos dalelės. Nes sociologinės apklausos, kurios rodo populiarumą arba nepopuliarumą, sudaro tik labai mažą, nepaprastai mažą sociologijos kaip mokslo dalį. Sociologija tyrinėja visuomenės būvį ir turi daugelį priemonių, o antropologija nagrinėja įvairius folklorus, papročius, įpročius ir kitus dalykus ir irgi taip pat turi daugybę tam priemonių. Toje pačioje Rusijoje yra visai be iš Rusijos išvažiavusių asmenų, kurie naudodamiesi pakankamai patikimais sociologiniais tyrimo mechanizmais per antrinius šaltinius, pavyzdžiui, kalėjimus, įsakymus, įvairius antrinius įsakymus, gali, pavyzdžiui, jeigu nežinoma, kiek yra žuvusių, bet yra žinoma, kiek pagaminta karstų kariuomenį. Visada yra antriniai šaltiniai, pagal kuriuos gali spręsti apie kai kuriuos įvykius. Tai pagal tuos antrinius šaltinius gana tiksliai nusako buvi ir kas vyksta su šita Rusija. Ir todėl tie, sakykime, tokia analizė, kuri nekreipia dėmesio į Putiną, bet kreipia dėmesį į socialinius, ekonominius, politinius procesus taip pat regionuose, yra nepaprastai svarbus. Kas kreipia dėmesį, pavyzdžiui, Tatarstane, kas šiuo metu vyksta? Niekas nekreipia dėmesio. Nors Tatarstanas yra akivaizdžiai jau vieną kartą 91 ar 2 metais savo referendume vienareikšmiškai pasisakęs už atsiskirimą nuo Rusijos ir nepriklausomos valstybės kūrimą. Tai yra, Rusijoje vyksta pakankamai dramatiški procesai, į kuriuos, sakykime, mūsų žiniasklaida nekreipė dėmesio dėl, sakyčiau, kompetencijos stokos. Ne todėl, kad nenorėtų kreipti dėmesį, bet todėl, kad stokoja būtent šito sociologinio, antropologinio žvilgsnio arba todėl, kad žurnalistinis tyrimas šiandien mūsų kompanijoms, tai yra žiniasklaidos kompanijoms, atrodo per brangus ir atrodo neįmanomas padaryti būtent su Rusija kažkokio tai žurnalistinio tyrimo. Nors mokantis gerai rusų kalbą, be jokių problemų, internetu, Skype'u, visaip, jeigu norite, messengeriu, kokiais tik norite kanalais, gali tokį tyrimą pasidaryti. Ir tai nėra labai didelė problema. Problema yra tik tai rasti pašnekovus, bet rasti, jeigu jūs uždavinėsit kvailus klausimas, ar jūs mylite ar nekenčiate Putino, tai žinoma, kad nerasit tokio pašnekovo, nėra savižudžių tenais, kurie dėl tokių klausimų. Kitaip tariant, čia šitoje vietoje aš matau problemą. Dar vienas dalykas, jūs jau paminėjote su savo pavyzdžiu, yra Putinas, nėra, Kadyrovas yra, nėra, Prigožinas miręs, nemiręs. Tai yra dar viena tokia tendencija, kurią Rusijos saugumas irgi bando sukurti, kaip aš jau minėjau, neapibrieštumą. Didžiulį neapibrieštumą tam, kad piliečiai nesimtų patys ryštingų veiksmų. Vienas iš tokių veikėjų Rusijoje yra Lietuvoje populiarus profesorius Solovėjus, kuris visą laiką kviečia apie tai, šneka jau 3 metus apie tai, kad Putinas štai mirs, ir kada jo klausia tokį dalyką, tai ar mums imtis pilietinių veiksmų kažkokių, jis vienareikšmiškai atsako, ir čia visa esmė, tik nesimkite jokių veiksmų. Todėl, kad jūs tik save pražudysite, jūs nieko nepasieksite, laukite, mes viskas bus nuspręsta Kremliui. Kitaip tariant, tai yra akivaizdi nuostata žlugdyti bet kokias pilietinės iniciatyvas. Jeigu jūs pasiklausysite, kaip jis kritikuoja, pavyzdžiui, išeivyje arba tiesiog su neapykanta kalba apie Ukrainoje esančius Rusijos batalionus, na, yra visiškai akivaizdu, reikia pateikti tokią informaciją, kuri mus... Turiu tuomenį Laisvės legioną, kuris nori... Jo, Laisvės legioną ir Rusų... Jo, Laisvės legioną ir Rusijos, taip, savanorių korpusą. Šitos du. Ir ten daugiau yra, žodžiu, ir rusai, kurie finansiškai arba politiškai remia šitos batalionus, renka aukas šitiems batalionams, padeda atvykti savanoriams. Arba, pavyzdžiui, yra toks dalykas, apie kurį Lietuvai, na, turbūt be manęs niekas nekalba, tai yra Rusijos partizaninis judėjimas, kurį galima sieti su Malcevo vardu. Iš tiesų ten yra visai kiti pavadinimai
ir visai kitos akcijos, bet kad lengviau atpažinti, galima pasakyti būtent apie šį asmenį, kuris koordinuoja šitą partizaninį judėjimą. Tas partizaninis judėjimas Lietuvai nepatiktų, todėl kad kaip ir kai kurie rusų, sakykime, savanorių korpusas ukrainiečių pusėje turėtų nepatikti. Rusų savanorių korpusas yra Rusijos nacionalistų korpusas. Tai nei jokie nedemokratai. Tai yra, jie yra nacionalistai, kurie mano, kad Rusija baigia užgrobti, žodžiu, Čečienai ir visokios kitokios tautybės, ir jie nori, ir mano, kad Putinas nori atiduoti Rusiją Kinijai, na, turi savo ten patys jie psichų, bet ryštingai kaunasi ir nori nuversti Putino valdžią, ir jiems tikrai dabar yra pakeliui su Ukraina ir nepaprastai naudingas, netgi sakyčiau, patrauklus daugelį rusų, patraukli daugelį rusų organizaciją, į kurią beje labai, su, apie kurią labai galbūt su gyvatės simpatija, bet vis tiek su simpatija, kad yra apgaulinga, kalbėjo Prigožinas. Ta prasme, kad jis kreipdavosi tik tai mandagiai šito korpuso galimus atstovus. Tai mes, bet grįžkime prie, vėlgi, prie štai šito minėto informacijos patikimumo ir, kaip aš jau minėjau, tokie kaip profesorius Solovėjus ir panašus asmenys, kurie kuria nepagrįstas viltis mažindami piliečių aktyvumą ir jų pasiryžimą kovoti, jie aiškiai vykdo, sakykime, kurios nors Kremliaus grupuotės užsakymą. O paklausti ir suprasti, tai yra labai svarbu, atsimenant, ką aš pradžioj pasakiau apie kriterijus. Tai kriterijus yra toks, turi būti nepriklausomi šaltiniai. Šaltinių nepriklausomų jokių nėra apie tai, ką išneka, nei vien. Tai vadinasi, jau nuo pat pradžių kiekvienas Lietuvos pilietis turėtų šitą informaciją išmesti iš šiukšlių dėžę. Nebent mėgsta pasakas. Nu, jeigu gali atsispirti, nori jiem pasakų apie, tai gali klausytis pasakų. Toliau, nėra jokių patvirtinančių duomenų iš viešai paskelbtų iš pasaulio jokių žvalgybos tarnybų. Keista, kad New York Times ar ten koks nors, kuris nors britų laikraštis imtų ir nenusipirktų šitos informacijos arba jiems už pinigus nenutekintų. Aš esu 100% tikras, kad kokiems nors britų laikraščiams, kaip WikiLeaks laikotarpiu, Lasandžo laikotarpiu, asmenys už didelius pinigus pardavinėjo savo informaciją, tai lygiai taip pat ir šiandien, jeigu tik tai būtų galimybė, jie mielai tokią informaciją už kažkiek milijonų parduotų ir, žodžiu, tai tikras būtų išsigelbiamas ypač tiems, kurie bėga iš Rusijos Putino apsaugos, sakykime, kažkokiems tai nariams. Kažkodėl jie neišsiveža tokios informacijos, apie kurią galėtų nusipirkti. Ir nežiūrint viso šito, aš nuolat susiduriu Lietuvoje būtent su nuorodomis į Rusijos saugumo toleruojamą ir platinamą informaciją. Kitas dalykas, kad tada reikėtų jau klausti, o kodėl jinai Rusijos tarnybos platina ir kodėl ją puola Lietuvos spauda, kartais pabrėžiu, ne visą retai, bet puola spausdinti ir ar nuorodas kažkokias tai daryti. Ir mano atsakymas yra labai paprastas. Čia nereikia ieškoti jokio ypatingo suokalbio, veikia rinkos mechanizmai. Tai yra, žmonės ieško vilties ir, sakykime, tai, ką mes skaitome apie Ukrainą, neduoda jokios vilties. Ir daugelis supranta, kad karas, taip kaip ukrainiečiai viešai vaizduoja, kad karas taip nesibaigs. Tai Ukraina vaizduoja, kad karas baigsis, žinote, mes nugalėsime ir išeisime ir išlaisvinsime savo šalį iki 91 metų ribų. Tai net ir banaliausiam, sakykime, 8 klasės išsilavinimą turinčiam asmeniui yra akivaizdu, kad čia sienos iš viso nei prie ko. Iš karo pabaigai nieko sienos nereiškia, iš viso nieko, nes karas yra ne dėl sienų. Karas yra dėl tautybių, dėl nacijų, dėl politinių pasirinkimų. Siena iš viso čia šioje vietoje nieko nereiškia. O vadinasi,
Vadinasi, šituo atveju, kadangi nereik šitą viltis, reik šitą viltis, karas veik, tada visi griebsi kitos vilties. Tuoj pat Putinas numirs. Na, kas liečia sienas, turbūt pats tas deokupacijos, išlaisvinimo dalykas yra labai svarbus, nes Ukrainos kariuomenė tokiu būdu pasauliai parodo, kad ginklai gauti iš NATO valstybių yra naudojami labai tikslingai ir efektyviai, nes ir dar kita žinutė, kuri dar svarbesnė yra, tai yra pavyzdžiui Krymo išvadavimo klausimų, tai kad dabar, jeigu pavyks be abejo išvaduoti Krymą, bus vėlgi žinutė pasiusta, kad štai tas diktatorius iš Kremliaus su savo komanda, su savo kariuomenė nebegali daugiau elgtis taip, kaip elgdavosi, pasimti Abchaziją, pasimti gabaliuką ten pietų Osėtijos, su Girkino manipuliacijom paimti, sukurti dirbtinę Donecko Respubliką, su žaliais žmogeliukais imti ir pasimti Krymą. Štai tarptautiniai bendruomeniai pasiunčiama labai rimta žinutė. Žiūrėkit, šito žmogaus strategija, šitaip leisti savo pasiimti, pažeidinėjant tarptautinę teisę, kitos suverenios valstybės pasiimti žemės, nes kitu atveju, jeigu ne Ukrainos šitos deokupacijos, savo teritorijų atsiėmimas, grėsia mums visiems pavojus. Gali sugalvoti Klaipėdą, pasiimti Daugpilį, Narvą, tai čia turbūt vis dėlto šia prasme sienos yra svarbios. Na, aš tik iš dalies su pačiu sutiksiu, nes tai, ką pasakėjai, tai aiškiai atitinka tarptautinė šito karo doktrina. Taip vis priimta visur kalbėti politiniu požiūriu, kad Ukraina nieko daugiau nesiekia, kaip tik tai išlaisvinti savo teritoriją, ir tas dalykas visą laiką pabrėžiamas. Tačiau dėl ginklų vartojimo efektyvumą, tai ir NATO generolai ne kartą yra paskelbę, jie sakydami, kad tai žinoma yra politinis reikalas, bet šitie ginklai yra naudojami NATO teikiami, NATO valstybių teikiami ginklai neefektyviai, priešingai nei pats sakai, todėl kad karas visada numano priešininko, sakykime, sandėlių, bazių, logistikos naikinimą. Ir tai kartais atrodo labai juokinga, kad važiuoja 10 km Belgorodo sritimi nuo Ukrainos kokia nors vilkstinė, ir kol jie neįvažiuos į Ukrainą, juos nešaudama. Bet rusai gali šaudyti kiek tik nori iš visų galų. Tai yra tūkstančius kilometrų siena, ir iš bet kokios Rusijos vietos gali šaudyti Ukrainą. Ir jiems draudžiama į tai atsakyti. Na, tai tiesiog būtų juokinga. Pavyzdžiui, įsivaizduokime tokį atvejį, kad mums sako įstatymas, kol esi savo kambaryje, žodžiu, gali atsišaudyti, bet jeigu kas nors šaudys į tave per langą, neturi teisės gintis, todėl kad jis nėra tavo namuose. Na, tai žinoma, kad tai yra visiškas yra idiotizmas. Tai nelygiom sąlygom kovojimu. Visiškai nelygiom. Atitinkamai, tada tie ginklai yra nepakankamai efektyviai naudojami. Vietoj to, kad šautų rimtą bazę, kur yra sutelkta daug ginklų, jie šauna nežinia kur. O žinoma, kad ukrainiečiai bando išsisukti šitoje vietoje. Tai yra, kokiu būdu, tai yra siunčia savo pačių gamintos, sakykime, bepiločius lėktuvus, arba patys bando šaudyti savo gamintomis raketomis. Jos yra neefektyvios, nepataiko, jos numuša ir daug kitų bėdų, bet Ukrainos kariuomenė bando išsisukti iš šitų politinių apribojimų. Ir šitas išsisukimas, sakyčiau, iš viso yra painus. Vienintelė šalis, kuri, manau, gudrauja ir padeda ukrainiečiam išsisukti iš tos padėties, yra Lenkija. Lenkija, kadangi patys ukrainiečiai Ukrainoje negali savo šitų raketų pasigaminti. Tam, kad jie saugiai gamintų, reikia perkelti gamybą arba į Rumuniją, arba į Lenkiją. Ir atitinkamai tokiu būdu šitas bent kiek teisingumas į fronto liniją Lenkijos dėka gražinamas, nežiūrint to, kad viešai
dažnai parodoma, kad Lenkai ir Ukrainiečiai pykstasi. Taip, dabar ukrainiečiai gali sakyti, mes savo gamybos dronais apšaudėme Maskvos finansinį centrą, o ne NATO ginklais. Jie taip ir sako. Ir šiai akimirkai aš įsivaizduoju, kad šita gudrybė pamažu gali būti ir plačiau taikoma, atmenant, kad pavyzdžiui, atsiranda toks dalykas, kuris, žinoma, greitai mes jau nepamatysim, bet karas, kadangi ko gero tęsis dar ne vienerius metus, nelaimė ukrainiečių ir mūsų visų, tai įvairios tarptautinės kompanijos, siekdamos apeiti štai šitą kvailą draudimą, nusprendžia perkelti į Ukrainą, pusiau Lenkiją ginklų gamybą. Ir tada tai vadinsis jau tankai pagaminti arba raketos ne Britanijoje, o Ukrainoje. Ir šitie ribojimai, kurie čia įvardėmi, jie nebebus taip griežtai taikomi. Žodžiu, bandoma išsisukti iš tos padėties. Bet tai, noriu pastebėti, kai bandoma išsisukti iš padėties, tai nėra pakankamai efektyvu. Jeigu nereikėtų išsisukti, visą tai būtų galima padaryti daug kartų efektyviau. Na, o kodėl tokie būkliai yra, reikia priminti mūsų žiūrovai, todėl kad vakarų šalis labai bijo branduolinio karo. O Rusija štai šitą strategiją gąsdinti ir gąsdinti branduoliniu karu naudojasi nuolatos. Ir iš ties šitas klausimas, sakyčiau, nėra iki pabaigos išspręstas arba taip vadinamas, čia Rusija įvedė savo tokį terminą raudonosios linijos, kad jeigu pažeisi, tai jau pasaulio pabaiga, jeigu pažeisi, tai pasaulio pabaiga. Kokie jau 100 kartų ukrainiečiai pažeidė tas raudonas linijas? Tos pasaulio pabaigos kaip nėra, kaip taip ir nėra. Todėl, nors Medvedevas labai žaidėjo Armagedoną. Nu taip, bet niuansas yra tai, kad jie labai bijo šitos pasaulio pabaigos patys. Čia yra toks mažas, sakyčiau, sociologinis, antropologinis niuansas. Šitą karą kariauja Rusijos, pavadinkime, samdiniai, kurie atvažiuoja daugiausiai iš neturtingų Rusijos regionų, ne tik, žinoma, ir iš Pamaskvės, gali būti ir iš Peterburgo, bet dauguma iš neturtingų Rusijos regionų, kur 200 tūkstančių rublių atlyginimas, tai 2000 eurų atlyginimas, kad suprastume, jiems tai atrodo kosminiai pinigai, atmenant, kad Rusijos gilumoje atlyginimas yra panašiai 2-300 eurų į rankas per mėnesį, tai yra 20-30 tūkstančių, o ne 200 tūkstančių. Ir kadangi šeimos yra susidūrusios su grandioziniam darbo užimtumo, žodžiu, visokiausių problemų, kokių tik norite, alkoholizmas, narkomanija, alimentai, kas tik norite, tai skelbimai visur kabo ant kiekvieno kampo, Rusijoje turbūt ant kiekvieno stulpo, ateik į kariuomenę ir visos problemos bus išspręstos tavo. Ta prasme, visos tavo finansinės problemos, visos tavo kriminalinės problemos, apskritai visos gyvenimo problemos. Jeigu turi bet kokių problemų, automobilis taip, tavo nevažiuoja, žmona nemyli. Ir Rusijos televizijoje atsirado reklamos, kurios kviečia kariauti, reklamuojant karą ne patriotizmo vertybėmis kažkuriomis, nes jos matomai jau visiškai nebeveikia, o grinai finansiniu pagrindu. Nori merginai nupirkti gimtadienį dovaną, bet tu neturi pinigų, eik kariauk. Taip. Ir šitas, sakykime, ir noriu pastebėti, kad šitas komercinis karo projektas efektyviai veikia. Tai yra nepriklausomi įvairių šaltiniai vakarų skaičiuoja, kad į mėnesį ateina 30-35 tūkstančiai savanorių. Tai yra būtent toks kiekis, kurį Rusijos kariuomenė gali efektyviai įsisavinti, kadangi kiekvieną mėnesį vis nauja partija ateina. Kartais reikia dar papildyti daugiau, bet jų gali paimti iš šauktinių, ten priversti juos pasirašyti sutartis, bet kokiu atveju tas, sakykime, nėra reikalo vykdyti kažkokias ypatingas mobilizacijas, todėl kad kariuomenėje nėra drabužių, jeigu norite ir batų aprengti šitai naujai kariuomenėje. Tai yra kaip tik gamybos jų drabužių, batų, šautuvų, kaip tik ir siekia 30-35 tūkstančius per mėnesį. Čia ir yra tai, ką jie pasiekė šiuo metu, kad būtų žmonės neitų su savo sportbačiais į karą, nors tai būna.
Ir šitai, ir, bet čia, ką aš noriu pasakyti, kad visa tai neliečia Maskvos. Todėl, kad Maskvoje atlyginimas 200 tūkstančių yra nulis. Tik patiksim rublių turbūt. 200 tūkstančių rublių, taip. Tai yra 2000 eurų, jeigu norite išvertus, Maskvoje yra nulis. Ta prasme, kad Maskvoje pragyventi už 2000 eurų gali tik užkampį ir ten maitintis, nežinau, kokiais varškės sureliais. Tam ten pragyvenimo kaina yra žymiai didesnė ir todėl maskviečių, jeigu jie nėra psichopatai, patriotai, o tokių vis mažiau, šitas karas nedomina. Bet Maskvos valdžia ir Kremlių domina, ką galvoja maskviečiai. Ir maskviečiai, 20 milijonų beveik žmonių, nesiruošia žūti atominėme kare, kuriuo jie gazdina. Ir čia ir yra paslaptis, kodėl ukrainiečiai gali drąsiai pažeidinėti raudonas linijas, todėl kad Rusija valdo Maskvą, o Maskva kare nedalyvauja, jų žmonės ten nežūna, jie džiaugiasi siusdami bet ką už tuos kvailus 2000 eurų, kurie ten jų pakankams atrodo rojaus atlyginimai. Taip, ir dar sėkmingai panaikina žuvusiųjų palaikus krematoriumėse, kad korupciniais tinklais galėtų tuos pinigus kai kurie karininkai sau pasimti. Žinoma, kad tai aš kalbėjau dar tik tai apie tą reklaminę sąžiningą pusę, jūs Tomai užsimenat apie šitą jau, apie, kaip čia pasakius, apie tą tamsią korupcinę pusę. Iš tikrųjų, abi yra svarbios. Reklaminė pusė svarbi tam, kad pamatytų žmonės, kad nemeluojame. Ir tada reikia į kiekvieną savaitę, kas Rusijoje ir daroma, būtinai rodomi laimės kūdikiai, kaip aš vadinu. Tie, kurie grįžo iš fronto, krūvo pinigų, nusipirko būtą naują ir čia, žodžiu, MMM reklama 90-91 metų. Jeigu tu nori investuoti sėkmingai gyvenimą, eik žudyti ukrainiečių. Pažudysi pusę metų ukrainiečių, grįši, važinėsi su nauju kinietišku automobiliu, turėsi žmoną gražią, žiedą, žiedus ant rankų ir viskas bus tau labai gerai. O tie, sakykime, atvejai, apie kuriuos kalbame, kad ten korupcija, pinigai dingsta, lavonai dingsta, riekit, plieškit plaukus nuo galvos, tai čia tie, sakykime, nesėkmingi, nelaimingi žmogeliukai, kurie kitiems nerūpi, nes visi mano, kad jie laimės kazino milijoną, o ne, kad kiekvienas iš jų viską praloš. Taip, ačiū jums labai už jūsų įžvalgas ir tęsime šitą laidą ir manau, kad ir Rusijos ciklą mes galime tęsti, nes čia, jeigu dėja karas vyks toliau, bus ką veikti, bus ką analizuoti, o jeigu karas ir greitai baigtųsi, vis tiek Rusijos viduje turėtų tęstis įvairiausios transformacijos ir taigi vėlgi bus ką analizuoti.